Sveiki, BSQ su 6 pamoka vėl jūsų ekranuose. Šiandieną norėčiau pašnekėti apie ciklus, nors realiai jeigu versti iš anglų kalbos žodžio, tai būtų kilpa ar kažkas panašaus. Bet aišku, lietuviai išvertė į žodį ciklas ir aš vartosiu būtent šį žodį. Realiai man asmeniškai ciklai buvo pati didžiausia rakštis subiniai. Pačios neįdomiausios ir pačios sunkiausios pamokos. Ne pačios, bet vienas iš tų. Tikrai galėčiau į top 5 įrašyti. Taigi nieko nelaukdami galime pradėti. Mūsų programėlė 6. Jau pasikūriau. Kai visada pati pradžia jau sugeneruota. Pirmiausia, mums reikia kintamojo. Šį kartą užteks vieno. Pasirašome. Tarkim, x, ar ne? Ir priskiriam jam integer. Tai būtų sveikasis skaičius. Pirmiausiai pabandysiu jums išaiškinti pačių lengviausių būdų, o po to pabandysime spręsti matematinius veiksmus. Pabaigiant spaudžiame Enter. Ir mūsų pirmasis ciklas, tarp kitko, aš aptarsiu šiandien jos 3. Taigi, mūsų pirmasis ciklas būtų while. Rašome while. Mūsų kintamasis x yra mažesnis už 10. Do. Tuomet rašome begin. Ir mes pasiruošę įvesti mūsų pirmąją sąlygą. Rašykime write ln. Atidarom skliaustus. Kabutė. Ciklas kartojamas tarpas kabutė kablelis. Tada mūsų kintamasis x. L kablelis. Kabutė tarpas. Karta. Taškas. Uždarėme mūsų skliaustus, kabletaškis, vėlgi Enter ir dar kartą pasirašome. X tampa X plus 1 kabletaškis. Taigi, atrodo labai kažkokią didelę nesąmonę parašiau čionais ir dabar bandysiu jums paaiškinti, kas čia vyksta. Ir pirmiausiai gal pažiūrėkime, kaip tai yra atvaizduojama. Ogi parašė tokį skriptuką menką, turėtumėt matyti būtent šitą vaizdą. Ciklas kartuojamas 0 kartą, ciklas kartuojamas 1 kartą, 2, 3, iki 9 kartą. Gerai, kaip čia viskas vyksta ir kas čia yra? Ogi situacija dabar yra tokia. Vėlgi verčiant iš anglų kalbos, while yra call, x yra mažesnis už skaičių 10, o do reiškia daryti kažką. O daryti reikia mums šitą eilutę. Reiškia, kol x mūsų kintamasis yra mažesnis už 10, mūsų programa atliks būtent šitą ciklą. Rašys būtent šitą eilutę. Dabar, kaip suprast, kodėl tiek daug eilučių ir ką jos reiškia? Pabandysiu jums paaiškinti labai paprastu būdu. X, kadangi mes nenustatėme jo reikšmės, o reikšmę reikėtų nustatyti štai kaip. X lygus, tarkim, 5. Ir kągi tai pakeistų? Ogi, paleidžiame programėlę ir matome, kad programa skaičiuoja nebe nuo 0, o nuo 5. Ok, kaip čia viskas vyksta? Gerai, pradžiai mes x nenusistatome, taigi, jeigu mes x reikšmės nenustatome, ko jis tampa, tai jis visada bus 0. Visada bus 0. Taigi, 0 yra mažiau už 10. Teisingai? Teisingai. Jeigu teisingai, programa daro šitą eilutę. Ir rašo, ciklas kartojamas 0 kartą, nes mūsų x yra būtent 0. Ir toliau daro štai ką. Kadangi mūsų x yra 0, jisai tampa 0 plus 1. O 0 plus 1 yra 1. Ir vėl grįžta į pradžią. Mūsų x tampa vienetu. Vienetas yra mažesnis už 10. Teisingai? Taip. Vėlgi programa rašo, ciklas kartojamas 1 kartą. Tai yra 1 kartą. Ir vėlgi, x jau yra vienetas. Vienetas plus vienetą, x tampa dvejetu. Vėl grįžta programa į pradžią ir tikrina, ar dvejetas yra mažesnis už 10. Taip. Vėl programa rašo dar kartą šitą visą reikalą ir x jau būna 2. Tai gaunasi 2 kartą.
Kadangi x yra 2, vėlgi 2 plus 1 yra 3. Ir po šito reikalo x tampa trejetu. Ir vėl programa tikrina, ar trejetas yra mažesnis už 10 ir jeigu taip, vėl daro visą tą reikalą iš naujo, kol x tampa 9. Ir kai x jau yra 9, reiškia 9 plus 1 lygu 10. Ir programa tikrina, ar 10 yra mažiau už 10, tai yra neteisybė, todėl programa nustoja veikusi. Jeigu mes parašytumėm, tarkim, mažiau arba lygu už 10, tuomet programa sustotų ne ties 9, o ties 10, nes 10 lygu 10 taip pat yra teisingas. Jis nėra mažesnis už 10, tarkim, mūsų paimtas x, jisai nėra mažesnis už 10, bet jis yra lygus 10. Taigi, sąlyga pasibaigtų ties skaičių 10. Matot. Tikiuosi, pavyko jums išaiškinti. Jeigu ne, pabandykite dar kartą žiūrėti, dar kartą. Aš būtent šitaip ir supratau visą šitą nelemtą ciklą, bet jis iš tikrųjų nėra labai sunkus, kai perpranti visą tą schemą. Ok, pabandome su matematiniais veiksmais dabar. Ok, viską išsitriname ir paliekame tik tais mūsų kintamai. Ir vėlgi pabaigiant spaudžiam Enter, įvedame tą patį while, tą pačią sąlygą. X yra mažesnis, kol x yra mažesnis, mūsų kintamasis, už skaičių 10, do, begin, ir rašome mūsų sąlygą, write ln, taigi, kintamasis, tuomet sąlygos apipavydalinimas, dauginsim iš 2, ir pati sąlyga. X kart 2. Ir prisirašome, kad x po kiekvienos sąlygos prisidės po vieną skaičių. Kaip ir prieš tai. Kaip jau minėjau, viskas vyksta lygiai taip pat. Programa žiūri šitą sąlygą, ar mūsų kintamasis x, kuris dabar yra 0, nes mes jo nepriskiriame, yra mažesnis už 10. Jeigu taip, tada rašo kintamasis kart 2 ir mūsų sąlyga. Pavyzdžiui, 0 kart 2 būtų 0. Vėlgi 0 plus 1 būtų 1. 1 mažesnis už 10, tada vėlgi 1 kart 2 ir 1 kart 2 būtų 2. Vėlgi prie dvejetų pridėsim 1 bus 3, bla bla. Viskas taip pat kaip ir prieš tai, kai rodžiau. Tvarkoje liko aptarti dar 2 būdus. Beje, noriu pabrėžti, kad visi 3 būdai, kuriuos pamatysite, atliks tą patį veiksmą. Tvarkoj, kintamojo vis dar reikia ir jo reikės visose 3 variantuose, be kintamojo nieko nebus. Antras variantas man iš tikro labiausiai patinkantis yra for ir jisai atrodytų štai taip. Rašome for, kintamasis lygu 1, 2, 10, 2, begin, write ln, vėlgi mūsų kintamasis, vėl mūsų atvaizduojama sąlyga, ir mūsų tikroji sąlyga, kurią atliks programa. Ir viskas, ir endas. Čia pati trumpiausia ir manau pati lengviausia. Žiūrime, ar išėjo, ar viskas veikia. Kaip matome, 2x2 4, 5x2 10, 9x2 18, viskas puikiai veikia. Ir mūsų trečiasis variantas būtų to repeat. Jis atrodytų štai taip. Tiesiog rašome repeat ir mūsų sąlyga. Write ln, ta pati eilutė. Tik reikia dasirašyti, kad x kintamasis mūsų tampa po kiekvienos sąlygos per vieną skaičių didesnis ir po until
Taipogi reiktų pasirašyti. Repeat tai reiškia kartoti, o until call. Taigi kartoti call x bus didesnis už 10. Na ir galime pažiūrėti, kaip tai atrodys. Puiku, mūsų visi 3 variantai veikia vienodai. Štai išmokome ciklas, jeigu neišmokome, bandykime dar ir dar ir dar. Man biški prireikia laiko, kol aš jį kirtau. Kaip kiekviena lazda turi 2 galus, taip ir mūsų pasaulis sukasi ties gėrio, ties blogo riba. Ir kaip žinome, yra tų žmonių grupė, kuriems patinka, ir tų žmonių grupė, kuriems nepatinka. Gavau vieną komentarą. O, tas žmogelis kopina video iš kažkokiu tai ten kažkur, va, žiūrėkit visi maždaug kažkas. Nu, aš asmeniškai nesupratau, ką jis norėjo tuo pasakyti, bet taip, mano video yra ne iš mano galvos kuriami. Aš remiuosi vieno amerikiečio video, kuris yra sukūręs jau gan seniai, nes realiai pats su Paskaliu dirbau velniai žino kada ir tiesiog aš juos pasižiūrėjau visus, išverčiau lietuvių kalbą ir dalinuosi su jumis, bet vėlgi kažkam tai užkliuvo. Taigi tas žmogau, kuriam nepatiko, kad aš kopinu. Aš negaliu iš naujo išrasti Paskalio ir savo video parodyti būtent tai, ko niekas nei vienoj pamokoj nėra parodęs. Aš negaliu perprogramuoti Paskalio kalbos. O dėl to kopinimo, aišku, aš galiu pasiimti visai kitą raidę, kitą skaičių ir panašiai. Bet esmė, kad žmogus, kuris darė tos video, jisai tiesiog ima elementariausius dalykus, kuriuos aš taip pat naudoju, bet jeigu aš naudoju kažką kitą, tai būtų, manau, kur kas sunkiau ir labiau keblu. Taigi atleiskite man, kad aš kopinu video iš kažko tai, kuris yra parašęs berods 5 video komentaruose, jeigu aš neklystu. Ir aš esu labai blogas, nes aš kopijuotojas. Aš negaliu išrasti savo programavimo kalbos. Ką aš tau galiu pasakyti, žmogau? Tau turbūt trūko dėmesio ir tu norėjai, kad aš pašnekėčiau apie tave. Nežinau, kas pas tave galvelėje dedasi, bet turbūt dėmesio trūkumas. Bet kokiu atveju, aišku, dėkui jums už gerus komentarus, dėkui jums už blogus komentarus. Pasaulis turi 2 galus ir abiejų galų reikia.